Treneris pasigėdo dar geresnės progrealizacijos. Bet šiaip, manau, iš tikrųjų visai neblogai esam pasiruošę sezono startu. 2-0 laimėjom, įvarčio nepraleidom, du įmušėm. Manau, viskas gerai. Atvažiavo dabar stipresnė sudėtis, nes kiek teko girdėti, kad prieš tai trūko kelių pagrindinių žaidėjų. Tai kaip matėm, šiandien visi pasirodė, bet mums šiandien geriau sekėsi žaidėjai. Taigi, treneris turi pasirinkimų virš 20 žaidėjų, kurie tą dieną bus geriau pasiruošę, tai ar žais iš tikrųjų. Čia tik tai trenerio bus sprendimas, ką įleisti, bet manau, neturėtų labai keistas sudėtis. Yra jėgų, yra iš ko bėgti, fizinė kondicija tikrai gerai, aišku. Kaip optimalią formą komanda, manau, pasieks dar ne pirmose turėse, bet po truputį reikės įsivažiuoti, bet manau, forma dabar yra gerai. Keli naujokai jau seniau komandoje, aišku, ten traumos truputį pristabdė jų įsiliejimą į komandą, bet... O tik du naujokai tik nesnei prisijungia, tai aišku, reikės laiko jam truputį adaptacijai. Bet manau, viskas bus gerai. Žalgiris. Daugiau nei futbolas. Strateginis partneris.